Sveiki, šiandien gaminsim labai skanę sulkutę. Tam reikės 2 morkų, 2 svogūnų, 8 džiovintų pomidorų, moliūgo sėklų, 4 šaukštų, 2 silkių išdarinėtų, taip pat jeigu reiks pipirų, druskos ir aliejaus. Kaip išdarinėti silkę greitai bus nuorodo po video. Pirmiausia, susipjaustim svogūną. Tai tokiais gabaliukais, nestambiai. Svogūnas apjaustytas, dabar kuriam ugnį, pilam truputį aliejus, dedam svogūną. Tarpu susitarkuojam morką, sustambę tarką. Morkas pilam taip pat apkepti. Kartu su svogūnais, kol suminkštės. Kol morkos kepa, susipjaustom pomidorus, džiovintus, pjaustom smulkiai. Tai tokiais gabaliukais. Prieš baigiant kepti, morgom ir svogūnam, dedam smulkintus pomidorus. Ir dar pakepam kokias 5 minutės, kad truputį sujungtų skoniai. Dedam truputį pipirų, daug nereikia. Kaip kas nori, bet aš daug nedėsiu, tai kad pomidorai, pipirai, taip pat druskos, pagal skonį, būtinai ragaukis 100 kartų, tada bus viskas gerai. Dar truputį mėsiu prieskonių. Nes man kažko tai trūksta. Tai, su visokiom paprikom, su visokiom žolelėm prieskonim. Baigus kepti, sumetam moliūgo sėklas. Smaišom. Nu štai, priedas prie silkės ruoštas. Ragaukit dar kartą prieskonių. Dedam į silkinę šitą mūsų ruošinį. Prie silkės.
silkę supjaustom tokiais nelabai smulkiais gabaliukais. Štai tokiais. Gražiai sudedam. Galima ant viršaus dar vieną eilę. Ir sulkutę paruoštą. Vis kažkas kitoniško. Ruoškit. Gaminkit, bandykit. Ir skanaus. Štai taip atrodo puikiai. Skanių švenčių.